Sveiki atvykę į strateginės reikšmės Lietuvos energetikos bendrovę Litgrid. Mūsų misija – užtikrinti saugų ir patikimą elektros energijos tiekimą. Valstybės valdoma akcinė bendrovė Litgrid – tai Lietuvos elektros perdavimo sistemos operatorius, valdantis elektros energijos srautus ir palaikantis stabilų šalies energetikos sistemos darbą. Mes esame tarpinė grandis tarp elektros gamintojų ir skirstomųjų tinklų operatorius, kuris tiekia elektrą vartotojams. Litgrid atsakinga už elektros perdavimo tinklo patikimą darbą, jo plėtrą, strateginius projektus, elektros rinkos vystymą bei pasiruošimą dirbti sinchroniniu režimu kontinentinės Europos tinkluose. Bendrovės įgyvendinami strateginiai projektai Litpol Link ir Nordbalt padeda kurti atvirą ir konkurencingą į Skandinavijos ir Vakarų Europos rinkas integruotą Lietuvos elektros rinką.